Kiek buvo to meto, kai tu ryžaisi, kad tu nori daryti skulptūrą? Buvo kažkai riba? Visą laiką, mokykloje mane skulptorium vadino, jau dar mokykloje. Bet, reiškia, iš vienos pusės, reiškia, tai yra tarytum tėvo įtaka. O iš kitos pusės, nu, gal ir visiškai neblogai, kad taip paėjau į tą kelią. Ir akademijoje tu studijavai skulptūrą pas ką? Aš studijavau Rygos dailės akademijoje, reiškia, Rygoje. Kadangi tėvas pusiau latvės, pusiau lietuvės. Ir, nu, ten buvo perpetės tokios, reiškia, to kokios perpetės, čia jį engė ir taip toliau. Ir jis galvojo, nu, paliksiu tą Lietuvą ir važiuosiu į Latviją. Ir mane pirmą išsiuntė vaiką į Rygą, įsivaizduoja. Kiek tau buvo metų? Žinai, pasakysiu, 14. Tai vaikas praktiškai. Ir išsiuntė su mama ar viena? Tame reikalas, reiškia, jo, čia buvo tokia pirmas toks. O tada, kai tu grįžai, kodėl tu vėl grįžai į Kauną ir kiek tau buvo metų? Aš net nežinau, man norėjau net priimti ten dėstyt, tarp kitko, reiškia, bet aš atgal į Lietuvą grįžau. Ir kada tu susidraugavai su postars nariais? O čia jau, tarpą? Čia paskui buvo, palauk, jau grįžau 70 metais, o su postarsu po 20 metų. Ir kodėl jūs įkūrėt tą savo grupę? Kodėl? O klausimas, kodėl? Ne kodėl, labai, reiškia, pasielgiau pradžioje, reiškia, biškai truputį prisipažįstu, abejonės buvo. Truputį buvo, bet dabar, kaip sakant, matau, kad tai yra puikus buvo mano poelgis, reiškia. Ir kaip jūs iš vis suradot vienas kitą, ar kaip apsiskirti? Nu ką, Česlovas, reiškia, toks labai aktyvus žmogus, Lukenskas. Verst, grūst, ardyt tą nusistovėjusį, reiškia, momentą. Ir toks maksimalistas, reiškia, net pradžioje galvojau, reiškia, kaip čia, nu biški net peršoka ribas, o dabar aš pats peršokinį galbūt net ir jį. Ne, kita prasme peršokinį, reiškia, drastiškumo jam niekad netruko, o reiškia, tas forma tai yra jėrunda, forma yra niekis, reiškia, buvo daug impulsų kitų, buvo impulsų, reiškia, kad gali būti prie formų, forma yra niekas, viena forma, yra daug dalykų yra šalia jos, yra visi kiti, tai galėčiau kalbėti. Iš vienos pusės, reiškia, Kalantai niekad nebūčiau nepadaręs, jeigu instaliacijos, reiškia, nebūčiau pačiupinėjęs. Instaliacijos pirmieji pradininkai esame mes. Mes, reiškia, mes, mūsų grupė, reiškia, ir menotrininkai kartais, reiškia, klaidingai, nu, nenoriu sakyti, kas ir kalba, bet, reiškia, mūsų įvardintas pirmas plakatas Lietuvoje, pirma instaliacijų paroda vyko čia ir su mūsų grupė. Tai čia nuo to prasideda. Toliau, reiškia, be instaliacijos savokos niekad nebūčiau padaręs to paminklo, reiškia. Apie tą santūrumą. Nu, instaliacija, reiškia, aišku, Keidžas su savo 4 minutėm. Ir taip toliau, reiškia, tyla. Aš gyvenau dirbtuvėje. Dirbtuvėje buvo, reiškia,
skulptūros mane ėjo link manęs, aš lovai, reiškia, aš užklodavau jas laikraščiais, net, reiškia, jos kvapas būdavo plastelėjino, įsivaizduoja, ir verždavosi mano lovą, turi verštis visai kas kita. Jo, nu, noriu pasakyti, kad aš neapkenčiau formos. Tai tas momentas, reiškia, turi paskatino mane net ir kalantai turbūt. Tuštuma, ramybė, vienas kvadratinis kilometras minimum, reiškia, tuštumos, reiškia, buvo to momento, tai buvo prieš 20 metrų. Indra, tu man papasako, kas yra meilė geriau. Jūs manęs paklausėte apie meilę kelyje. Aš jums atsakau, mylime tuos, kurių nematome. Jūs manęs klausėte, su kuo galima palyginti meilę. Aš jums atsakau, meilė lyg kompotas išgeri ir jos nebelieka. Jūs manęs klausėte, kur slypi meilė. Aš jums atsakau, kad meilė slypi Roberto skulptoriaus rakto skylutėje. Jūs manęs klausėte, kaip kalba meilė. Aš jums atsakau, meilė tyli ir neprabyla taip, kaip neregys, neįsivaizduoja, ko dar nėra matęs. Trauma mano gyvenime buvo. Trauma. Nu, gyvenime, tai reiškia, nu, kažkai artimi žmonės, kad išdavė mane į taip toliau. Ir po tos traumos, sakau, nu, atgimsiu iš naujo. Pradėsiu viską iš naujo. I tas pirmas žingsnis, pirmas, reiškia, prisilietimas, pirmas, kas tai yra. Ir pagalvoju, reiškia, tai yra aklas žmogus, reiškia, ir lygiai taip pat prisiliečia ir paskui tik pamato. Indre, kaip galima keliauti? Jūs manęs klausėte, kaip galima keliauti. Aš jums sakau, kad galima keliauti tyla šūksnių santūrumo. Reiškia, aš prisilietinėdavau prie visko ir pamatydavau. Pirma, prisiliečiu, pamatau, pasižiūriu. Ir labai nesutinku su tai žmonėm, kurie sako, aš viską žinau, aš tik prisėdu prie stalo ir padarau savo kūrinį. Šioje situacijoje aš nieko nežinau, aš prisilietinėju, kaip, nu, galiu prie mergaitės prisilies, reiškia, švelniai. Ir aš nežinau, reiškia, atsako. Mano tokia pozicija yra, nežinojime. O neregiai, reiškia, sako, prisiliečiu, pamatau. Reiškia, tiesa, ką pas mastau. Reiškia, ir tėvas, reiškia, pats nejausdamas, reiškia, mindžiojo šieną vežimę. Ir jis tada iš šieno darydavo kažkokias tai formas, sumindydavo. Ir supranti, jisai buvo, tada jau buvo skulptorius, reiškia. Bet skulptorius ne paprastaja, ne mums žinoma, reiškia, ne tai, kaip mes įsivaizduojame, bet kitai. Jis pats nežinojo, kad jisai skulptorius, mindžiodavo šieną kažkokį tai turi. Ir jam pavesdavo tėvai šitą dalyką daryti. Tai aš noriu pasakyti, nu, kartais žmogus net pats nežino, ką daro ir kad jis yra toksai. Ir aš pats, reiškia, labai su malonumu išgirščiau kito žmogaus, kad pasakytų, kas aš toks. Medžiagos yra visos geros yra. Visos geros medžiagos yra. Visos. Reiškia, terakota yra todėl, kad yra, nu, pigiau save realizuoti, gali ir taip toliau, pigesnė medžiaga ir taip toliau. Bet yra žemė, vanduo, bezdalai, reiškia, puikus daiktas, reiškia. Viskas yra puiku, viskas pasaulyje yra gražu, viskas absoliučiai, reiškia. Iš visko galima dirbti, reiškia. Tik tai tiek žmonės žiūri,
Žiūri, kaip čia pasakius, nu, žiūri savo, kur gyvena toje situacijoje, taip toliau, taip toliau, mintis, žodžiai, dabar, pavyzdžiui, žodžiai irgi dėlioju, žodžiai, antrą knygą išleidavau savo, reiškia, žodžiai taip pat galingas dalykas, koks skirtumas iš ko padaryti, svarbu pasisakyti, o pasisakyti ne per daug deklaratyviai.